pradėjom gal, labas vakaras, pradėjom gal ir neblogai varžybas, žaidėm agresyviai gynyboje, gal polimene viskas gavos, paskui gal prasidėjo šiek tiek rotacijų, Rytas biškį kečiau pažaidė ir išmušė mus iš tos komforto zonos ir neišpildėm derinių. Ir susikrovė pranašumo, paskui Lietuvos Rytą vytis yra be galo sunku, bet džiaugas, kad antroji pusėje parodėm charakterį, kažkiek sugrįžom į tas varžybas, bet dėja teko pripažinti Rytą pranašumą. Klausimas žaidėjai? Pauliau, kaip galvojas, su kuo teks ir to susikalbant žemės, ką galvojate apie Dzūkijos galimybės momentą? Na, čia šiaip aišku, turbūt nepaslaptis, kad Žalgiris yra favoritas. Bet kai toks turnyro formatas, vienas varžybos, Lietkabelis yra stipri komanda ir jie gali žaisti su visais, tai, sakau, žiūrėsim ir tikrai nebus mintise, kad rytoj žaisim su Lietkabeliu. Po varžybų tik bus aišku viskas, bet šiaip manau, kad Žalgiris yra ne tik šiandienas, bet ir viso turnyro favoritas. Shortly, Vitas was very aggressive defensively and we watched the past games, how they played in defense, and I think they changed a little bit today. They took us out from comfort zone and we had difficulties to get good shots. So good respect, we great respect for opponent coach and team. Padarėm tą, ką turėjom padaryti, norėjom žaisti finale ir privalėjom šiandien laimėti, tai žinojom, kad pavojinga komanda Dzūkai ir kaip matėte, ir Neptūnas gavo skaudžią pamoką, tai tikrai vertinom varžovą ir kaip minėjau, padarėm, ką reikėjo. Klausimų? Ne vienas neturit. Aš paklausiu, kaip tas sugrįžimas į Klaipėdą. Gerai, smagus. Smagu visada grįžti į savo gimtą miestą. O kokios emocijos? Tai geras, viskas tvarkoja. Smagu, laimėjo, viskas gerai. Kaip reikėjo Mindaugui susikaupti, žinom, kad tarkim Juventusas buvo, reikėjo labai daug vargti, kad sąlyginai silpnesnis varžovas ir čia, bet vėl tik neprisižaisti. Kaip tas buvo toks susikaupimas? Na, tai kaip ir minėjau, kad buvo mum pamoka iš Neptūno komandos, tai tikrai jie gavo skaudžią pamoką ir mes, sakau, vertinom varžovą ir tas mum padėjo susikaupti tiesiog daugiau. Na, džiaugiuosi, kad laimėjom. Žinom, kad Dzūkija gali pridaryti nemalonumų. Labai džiaugiuosi, kad vyrai supranta esmę. Pradėjom susikaupę, išlaikėm 40 minučių tą susikaupimą, neblogai gynėmės. Na ir manau, kad pelnytai laimėjom. Jūsų klausimai? Na vis tiek, sakykim, pusfinalis, finalas yra daugiau toks nervų karas, gal sakyčiau, ir tas susikaustimas jautėsi, bet žaidėm solidžiai, aišku, galėjom gal pradžioje mesti ir daugiau, bet tas turbūt įtampas lėgė, bet esmė yra, kad viską kontroliavom nuo gynybos ir tas padėjo mum laimėti. Buvo atkapojom atgimą kentą kėlę, na, aš gal geriau sakyčiau, mane neramina truputėlį tokios atkarpos, kai mes turėdami nemažai taškų sugebam per minutę išvaistyti kokią 10 ir vėl kopiam į kalną. Šiaip, sakau, šiandieną neblogai gynėmės ir, na, visų pirma, tai yra juodas darbas kiekvieno žaidėjo, gynyba tai nėra kažkokios tik strategijos, yra noras, yra stengimasis, šiandien mes tą turėjom. Egidijus Moškevičius, atrodo, sunkiai sekasi įsilieti žaidimas, jis žino vėl gauna vieną pražą, gal atrodo, daug nori padaryti. Kas yra jam? Na taip, jam trūksta truputėlį ramumo. Metus nežaidęs, pradėjo sezoną neblogai kelias sunkines sužaidė, vėl pametė tą ritmą. Bet mes tikim, juo stiprus jisai mums padeda daug, kol kas treniruočių procese gal daugiau, bet taip mes leidžiam, bandom, aš manau, kad mes jį vis tiek iki galo sezono pritrinsim.
šiaip jam daug tokių klausimų nėra. Jis, na, kartais gal priešininkai per savo fiziniais kūnais jam per silpni, tai gauna greit baudų, bet iš esmės tai neturi jokių didelių priekaištų. Ar finale Petersonas galės žaisti? Nežinom, jis atvažiavo. Lygi šiandien turėjo temperatūros visą savaitę. Ir, na, žiūrėsim. Kažkaip aš jau kaip treneris kaip ir susitaikęs, kad mūsų sudėtis bus tokia. Jeigu galės, tai tik padės. Tikiuosi, nes savaitę mes treniravom. Su kuo tikitės iš vis finalą? Pažiūrėsim dabar. Kokios aplinkybės leidžia, kad Lietuvos rytas gali susitikti? Kas kaip vertina dabar? Na, gal sakyčiau, ta visuma nėra bloga, bet yra tų smulkių tokių momentų, kaip ir šiandien mes matėm, kaip ir maudami 16 taškų skirtumų, vieną sekundę iki galo nesugebam apginti tritaškio metimo. Vėl atkarpa buvo, kai sugebam prarasti kamuolį 4-1 ir gauti tyčinę baudą. Va tokio, sakysim, šiukšliniai dalykai neramina, jeigu mums pavyktų jų išvengti, tai šansai yra neblogi. Jūs akimės, kaip mėnų patikžinas, jūs turėtės po jau, kad jūs galbūt galėjo jūs lėkti, nes tiek sutikžinas į Klaipėdą, kad jūs emocijų rungtynių, galbūt bendrai apie emocinį foną visos komandas, ar psichologiškai jūs teikti? Na, emocinis fonas yra geras ir, sakysim, jeigu grįžt prie Mindaugo Girdžiūno, tai aišku, jam grįžti į salę yra, na, gal nejauku prie visų tų rašymų, kas buvo prieš tai. Bet iš pirmo kartą jam nepavyko taip, kaip norėjom išleisti iš antro, iš trečio kartą pavyko, žaidė gerai. Trūksta jam tokio, gal sakysim, mūsų komandui tokio pasitikėjimo pačiu savimo. Šiaip tai jisai geras techniškas žaidėjas ir mes siejam didelį ateitį su juo.